Žinot, aš taip suprantu, kas yra lietuviai, kad mes dabar darom naują programą. Žinot, kaip nevadinsis? Emigrant kafe. Man žiauriai skauda širdį. Aš nežinau, kas daros. Visi baigia išliekti. Jo. Londonas, mūsų, visas dabar naujos dainos, kur tai bus naujoje programoje Emigrant kafe, apie tai, kad Londonas, Paryžius, Airija, Amerika ir mes nebeturėsim to ir Lietuvos. Aš noriu pasakyti, kur bebūtumėt, grįžkit, parvažiuokite pas mus. Nes niekur geriau kaip Lietuvoj nėra, bet mes esam patys kalti, jeigu kas nors čia yra blogai. Mes patys turime kurti tą lauką, tą atmosferą, tą buvimą čia. Aš niekur nenoriu gyventi, niekur kitur. Aš noriu gyventi Lietuvoj. Ir aš noriu keliauti po pasaulį, man tai patinka. Keliauti, būti, matyti, žiūrėti, kaip yra kitur, susipažinti su kultūrom. Bet aš žinau, kad mano siela, mano dušė yra čia ir aš tiesiog, mano dabar nauja programa, kurią aš kuriu, yra apie tai, kad kur bebūtumėt. Jeigu negalit grįžti, bent vat, dušę ir savo sielą, prisiminkit, iš kur jūs kilę esat. Ir tikrai, kai pagalvoju, tos kartos, kurios per karus, per marus išbėgo verčiamos, kad nežūtų, ir išvežė lietuvybę, tikėjimą, kultūrą, tai mes, dabar gyvenantys, tiesiog esam įpareigoti, turim priedermę, tai tęsti, tai saugoti, juk kas, jeigu ne mes. Jeigu mes visi išėsim ir žiūrėsim, kas čia ateis, ateis ordos kitų, tai galų galia tai yra, sakykime, mūsų kraujo, mūsų visų protėvių, visų sukilimų įpareigojimas mums. Ir gal vis dėlto tikrai negalim už tą aukso trupinį, už tą gardaus valgio šaukštą parduot Lietuvos. Na, aišku, čia yra asmenis pasirinkimas. Labai daug priklauso nuo mūsų vyriausybės, kad jinai pirmiausia tai irgi suprastų. Nes iki šiol kalbėjai, nuvažiuos, čia grįž, uždirbs. Ne, aišku, teisingai, kaip sakė, nereikia. Kaip pajaus, kad galima uždirbti, taip. Ar be norės grįžti. Taip, taip, tai reikia daryti ir čia sąlygas, kad būtų klimatas geras, kad žmogus žmogui tikrai padėtų, kad nebūtų tokio to partinių rietenų, tos kovos, to galvojimo apie save, kad būtų galvojimas apie žmogų, kad valdžia ir valstybė tarnautų žmogui, reiktų jam gyventi, mylėti, užsidirbti čia ir jis tada statys Lietuvą. Nes dabar taip yra, kad politikai svarbus jiems patiems, jie patys svarbiausi visuo pirmuose puslapiuose, o visi kiti žmonės taip tik tai. Tai jeigu tai bus, tai jie turbūt vieni ir lyg savo Seime sėdėti tik tai. Pamatys, kad tuščia Lietuva vieną dieną, kada jie turi atsigręžti veidų Lietuvą. Saky, ir į miestą, į kaimą, į mokyklą, į vaikų namus, į fabrikus, į tuos runkelius vadinamus, kaip jie vadina elitas, ar ne? Į kiekvieną žmogų, kuris čia gimė, kuris gyvena, kurį Dievą sukūrė, o ne jie. Ir jis turi teisę gyventi ir čia gyventi. Tada, manau, žmonės galės neišvažiuoti, kur išvažiavo ir grįžti. Nu va.